komanda medicinoje visą laiką yra ypatingos svarbos ir aš manyčiau, kad nuo komandos priklauso daugiau negu pusė sėkmės tavo darbe. Kas galiausiai vienai par kitaip reiškia galutinį rezultatą. Dirbdamas mediku, iš tikrųjų, tai tu turi jau tą žinoti, nes ne visi iš tikrųjų to mediku gali dirbti. Mes turim būti kaip vienas kumštis. Labai lengva visą laiką sakyti ir žiūrėti iš šalies, o kaip čia viskas paprasta, čiagi viskas bus gerai, čiagi viskas yra. Bet mes turim padaryti ne tik tais, kad profesionaliai, mes turim įdėti ir visą širdį savo. Žeina kolegos ir tada duoja tau kažkokį tai patarimą. Andriau, kaip tu sekasi, gal tau reikia pagalbos? Ir nuo to tu labiausiai kaifuoji, kaip chirurgas. Mes jau esam pasirinkę tokią specialybę. Prieš tai jau mes žinojom, kuo mes norim būti ir kaip mes turėsim dirbti šitą darbą. Paviršiuje dažniausiai matosi pacientas ir chirurgas, bet iš tikrųjų čia tik ledkalnio viršūnė. Operacijas, kurias mes darom, galbūt daugelis žmonių yra matę tik tais per televiziją, o mes tai darom kiekvieną dieną. Kai atsidaro tos duris, įeina pacientas. Visai ką matom jo akise, kaip jisai viską taip nužiūri. Mes tais pacientais labai susibendraujam, nes tas mūsų pirmas ryšys, ta visa kelionė, nes tu žinai, kad tu gerą darai. Žmonės blogai įsivaizduoja, kad mes sukuriam tik tai, tai yra vien grožio industrija, bet daug šitam darbe mes ir palengvinam žmonėm gyvenimą. Ir kai matai tą tokią natūralią nuostabą pirmom dienom po operacijų, po to matai, kad žmogus keičia savo gyvenimą į teigiamą pusę dėl to, kad operacija jam padėjo jaustis geriau. Kaip jisai džiaugiasi, kaip jisai apžiūrinėja savo naujas formas, naują kūną. Dėl tokio akimirko verta gyventi, ir norisi čia dirbti. Tai yra jų svajonių išsipildymas. Jie to siekia daug metų, mums tai yra labai svarbu. Toj komandai jaučiasi, kad viskas, kas yra daroma dėl paciento. Jie nedirba tik dėl pinigų, jie labai nuoširdžiai viską rūpinasi. Jeigu jie išgirsta, kad kažkas yra jų pacientų, jie viską padarys, kad tai pakeistų. Dėl to ir pasitikė, kad jeigu tau atsitiks bėda, kad tu pažinai, kad šitas ir šitas žmogus, jisai padarys viską, ką gali dėl tavęs. Kiekvienas mes sudarom tokią vieną didelę komandą, tas vienas žaidėjas, kad ir kaip jisai gerai žais, jeigu aplinkyje yra sulipdyta prasta ta komanda, tai nedirbsta visa organizacija. Greitai augam, tobulėjam ir sieksim savo tikslų aukščiausių. Būna tokių akimirkų, kad užplūsta emocijos, kadangi aš matau, jau galiu kažką pakeisti žmogaus gyvenime. Todėl dėl to aš tikrai džiaugiuosi širdžiai. Žmonės atėję į mūsų kliniką, tiek darbuotojai, tiek pacientai, tampa mūsų šeimos dalimi.